Pasak nekilnojamojo turto ekspertės Rimos Mitkienės, nekilnojamojo turto rinka Lietuvoje šiuo metu pakankamai aktyvi. Pastebima, jog artėjant šildymo sezonui daugėja žmonių norinčių parduoti ar išnuomoti būstą. Galėčiau sakyti, kad rinka dar pakankamai aktyvi, tendencijos prieš sezoniškumą, prieš žiemą, galbūt ir prieš tą tokią numatomą krizinį laikotarpį, jos po truputį ryškėja, nes daugėja norinčių parduoti tiek sklypus, tiek butus, ypatingai prieš šildymo sezoną. Ryškesnė tendencija yra matoma 2 savaičių maždaug laike noras išnuomoti būstą. Galbūt jeigu anksčiau, sakykim, na, tas būstas stovėdavo tuščias ir nelabai žmonės galvodavo apie tai, kad jo išlaikymas, kaštai buvo nedideli, tai dabar truputį tas toks intensyvumas jaučiasi, kad žmonės domisi, teiraujasi, kaip tos kainos ir kokios galimybės, sakykim, na, vienai par kitaip, arba parduoti, arba jį išnuomoti. Čia kalbu apie butus. Gyvenamojo būsto pasiūla paklausą šiuo metu viršyje maždaug 20%, sako nekilnojamojo turto ekspertė. Šiuo momentu, kokių 2-3 savaičių laike, jaučiam didėjimą pasiūlos. Tai jeigu žiūrėtume Liepą rūpjūtį, rūpjūčio pradžiai, tai šiuo metu, tarkim, gyvenamo būsto būtų tų pačių, apie 20% tikrai pasiūlo yra daugiau. Na, noras pirkti jisai išlieka. Sakykime, mes galbūt nejaučiam to tokio ypatingai sustojimo, kad nesidome, tačiau yra tam tikros aplinkybės, kurios, sakykime, sąlygoja, tai būtent dotacijos jaunoms šeimoms. Ir kada dotacijos yra veiksminga priemonė, yra pinigų, tai tas pirkimas ypač didesnio būsto, 3-4 kambarių butų arba net ir namelių rajone, nedidelio ploto, galbūt iki kokio 130 kvadratų ir panašiuose piniguose iki 150 000, jis yra paklausesnės. Nes viena šeima gavosi dotaciją, moka pinigėlius kitai šeimai, tie pinigai toliau cirkuliuoja, kažkas kažką įsigyja ir šiuo momentu, na, dotacijos labai veiksminga priemonė, tikrai labai džiaugiamės, kai jinai yra, bet šiuo momentu jaunimas, jaunos šeimos, jos skundžiasi stovėdamos eilėj, kad iš tikrųjų, nu, tų dotacijų nėra ir baigtis iš tikrųjų neaiški, ar dar šiais metais bus, ar nebus, taigi kažkokių įsipareigojimų žmonės prisijimti irgi nelabai gali, galbūt prisijima vienas kitas, kuris ir negavęs dotacijos kreipiasi į banką ir vis tiek kredituojasi ir perka, tačiau tas sulėtina, visą rinką, visą aktyvumą iš tikrųjų sulėtina. Šiuo metu vieno kambario buto kainos svyruoja nuo 24 iki 45 tūkstančių eurų. 2 kambarių butų kainos siekia 60 tūkstančių, už 3-4 kambarių butus prašoma nuo 40 iki 75 tūkstančių eurų. Nemaža dalis žmonių iš tikrųjų galvoja, kad, na, kainos kaip Alytaus mieste, sakykim, pakankamai nemažos buvo, nors parduodantis jis visada galvoja, kad parduoti jam pigu, o perkantis, kad jam pirkt brangu. Tačiau nemaža dalis žmonių, na, kaip ir bando galbūt išstatyti į pardavimą, bando konsultuotis, kalbėtis, galbūt dar įmanoma tą maksimalią kainą gauti, nors po pokalbio dažnai, na, supranta, sako, gal trupučiuką tos kainos jau, nu, bent jau nekyla. Tendencijos tokios kritimo šiuo momentu gal labai didelės negalim išvelgti, dar per trumpas laikotarpis. Tačiau pasiūla, iš kurios gali pirkėjas rinktis, jinai yra tikrai didesnė. Tad kainos šiuo metu stabilizavėsi? Manau, kad taip. Galima sakyti, kad kainos šiuo metu stabilizavėsi. Ir kokios jos? Na, jeigu žiūrėsim vieno kambario butą, tai galima, na, ypatingai kažkokios jau prastos būklės, jau pigiausia tą variantą, maždaug nuo kokių 24 tūkstančių ir gali siekti vieno kambario butas ir apie 40-45, jeigu tai renovuotas namas, remontuotas, aukštas, geras. Jeigu kalbėsim apie 2 kambarių, maždaug nuo 37 iki, na, iki 60 gali būti. Jeigu žiūrėsim didesnio 3-4, tai tokiu atveju būsto kainos sviruoja kažkur nuo 40
ir gali būti ir 70-75, gerai įrengtas, didesnio ploto, irgi tvarkingam, renovuotam name. Žinoma, priklauso nuo pagrindinių kriterijų. Aukštas vis tik tai antras, trečias yra tie tokie vieni iš kriterijų, į kuriuos alytiškiai arba alytui pirkdami žmonės labai reaguoja ir dauguma ieškosi antrame, trečiame. Šiek tiek jaunimas dairosi ir aukštesniuose 8-9, galbūt dėl vaizdo, nors Alytų žalias miestas, vaizdą mes turim iš tikrųjų bet kurioje vietoje. Tai, bet tie kriterijai, žinoma, jie niekur nedingia, jie figuruoja. Alytuje stebimas didesnis domėjimasis kotedžais, tačiau pasiūla tokio būsto mieste maža. Individualių namų vėlgi pirkėjas yra kaip mažesnis kiekis pirkėjų, nes tai yra didesnės sumos, statybų kaštai yra pakankamai dideli. Šiokia tokia nauja gal tendencija jaunimo yra, kurie mielai dairytųsi į kotedžus, kas iki šiol alytiškių nebuvo pamėgta, ir kadangi jauna karta, jie užimti, daug laiko praleidžia ne tik Lietuvoje ir užsienyje ir keliauja ir taip toliau, tai jiems didelio žemės lopinėlio kaip ir nereikia, ir va ta tokia tendencija pasiklausė, o kaip alytui su kotedžais, kotedžų eilę metų jie nebuvo populiarūs pas mus. Šiuo momentu galbūt geresnėje vietoje su nedideliu žemės lopinėliu jau ir būtų tas paklausa. Nors Alytuje kyla ir nauji daugiabučiai, visgi didžioji dauguma gyventojų linkę pirkti senesnės statybos būstus. Iš tiesų, 80% turbūt mieliau rinktųsi naujos statybos būstą, bet naujos statybos būsto kaštai yra pakankamai dideli, ir jeigu tu perkiesi, galbūt naujos statybos buteliai mažesnio ploto trupučiuką, žinoma, tai yra nauji vamzdynai, naujos sienos, naujos medžiagos, šiluminė izoliacija ir visa kita, tačiau bendriniam kontekste dotacija pasinaudoti negali, nes toks būstas parduodamas ne 100% baigtumo, tai ta dalis, kurie jauno šeimos, jie kaip ir atkrenta. Kitas dalykas, tu turi, net ir imdamas kreditą, turi turėti pasitaupęs pinigų, nes bankui turi įrodyti, kad tu turėsi iš ko įrengti. Tai tas truputį slopina tą norą pirkti naujame, sakykime, name, tada jau arba tėvai kažkiek padeda, arba savo pinigėlių turėtų užsidirbę būti, bet noras, kad namas būtų naujesnis, iš tikrųjų jis toks yra. Bet kada sugretini visas aplinkybės, tai dažniausiai vis tik tai apie 80-90% nusiperka tos senesnės statybos būstą, galbūt renovuota, nors renovuotų irgi Alytui nėra labai daug, tačiau renovuoti būstai irgi yra mielai žmonės renkasi, ypač dabartinėje energetikos kainų kilimo laikotarpiu. Tad ar verta pirkti nekilnojamą į turtą šiuo metu, investuoti į nekilnojamą į turtą? Aš gal išskaidyčiau jūsų klausimą į dvi dalis. Visų pirma, jeigu investuoti į nekilnojamą į turtą, tai ilguoju periodu nekilnojamasis turtas visada yra kaip pakankamai stabili investicija ir galbūt nereikalaujanti tiek daug priežiūros. Trumpuoju periodu galbūt šis periodas, šis laikotarpis nėra labai dėkingas kaip investicija, jeigu mes tikimės pakankamai greitos grąžos, sakykim. Išskyrus tai, kad būsto nuomos kainos irgi yra ūktelėje ir tas duoda tam tikrą atsiperkamumą ir gražą. Tai jeigu yra, tarkim, noras investuoti, tai kodėlgi ne, tai gautųsi pasyvios nuomos pajamos. O tiem žmonėms, kuriems reikia būsto, tai visada yra tinkamas metas, jeigu yra poreikis, tai niekada nesiūlyčiau, pagalvosim, lauksim dar 2 metus, 3 metus, nes tie pokyčiai jie vyksta nuolat, ir kaip paveiks vienas ar kitas svertas tą nekilnojamojo turto rinką, sunku pasakyti, o gyventi reikia čia ir dabar. Tai jeigu to būsto reikia ir yra galimybė, sakykim, jį įsigyti ar tai gauti paskolą, tai aš manau, kad visada tinkamas metas. Bet jeigu žiūrint kaip investicija, tai trupučiuką gal tas momentas ir nėra iš dėkingiausių, jeigu nežiūrim į ilgąjį periodą.